Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Dievo Tėvo meilė ir Šventosios Dvasios bendrystė tebūna su jumis visais. Visi pasaulio kraštai sveikinkit Dievą, apie jo vardo didybę giedokit, iškilmingai teikit jam šlovę, aleliuja. Šių šventųjų mišių intencijos už parapiją ir motinos maldoje grupelę jų intencijomis, už jų vaikus sergančius ir priklausomybės kenčiančius. Antroji intencija už Genovaitę, penktasis mėno po mirties, trečioji už Bronislavą, kurią šiandieną laidojame, ir intencijos, kurios bus vėliau paukotos, už Česlovą, dešimtosios metinės, Juozapą, Kazimierą ir šeimos mirusiuosius, Bronislavą, Joną, Stankevičių šeimos mirusiuosius. Švenčiame trečiąjį Velykų sekmadienį, paskutinįjį balandžio mėnesio sekmadienį, kuris jau daugybę metų yra minimas kaip pasaulinė gyvybės diena. Turbūt šiemet mes naujai išgirstame tai ir visai kitaip pažvelgiame, kuomet tapome gyvybės saugotojais. Ir dabartinė situacija, į kurią pakliuvo pasaulis, visiškai kitaip turbūt mus skatina perkainoti vertybės ir ypatingai branginti gyvybę, kuri, kaip matome ir suprantame, yra be galo trapi. Tad prašykime ypatingai viešpaties, kad mus paremtų toje gyvybės apsaugoje, kad mes vienas į kitą žvelgdami žiūrėtume kaip į didelę Dievo dovaną. Ne tik tai gyvybę, kad ir tobuliausią žemėje esančią, bet kad esam sukurti pagal viešpaties paveikslą ir panašumą. Ir kad tai vienas kitame pajėgtume išvelgti. Dabar pradedami švęsti šias mišes, atsiprašykime viešpaties už savo suklydimus, nuodėmes ir melskime atleidimo. Siūstas gydyti nuodėmės sužeistų širdžių, viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Atėję šaukti į atgailą nusidėjėlių, Kristau pasigailėk. Kristau pasigailėk. Įžengęs pas tėvą mūsų užtarti, viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė geros valios žmonėms. Šloviname tave, aukštiname tave, lenkiamės tau, garbiname tave, gėrimės tavo didžią garbę. Viešpatie Dieve, dangaus valdove, visagali Dieve Tėve. Viešpatie, vienatinis Sūnau Jėzau Kristau. Viešpatie Dieve, Dievo avinėlį, Tėvo Sūnau, tu naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Tu naikini pasaulio nuodėmes, priimk mūsų maldavimus. Tu sėdi Dievo Tėvo dešinėje, pasigailėk mūsų. Tu vienas šventas, tu vienatinis viešpats. Tu pats didingiausias, Jėzau Kristau, su šventąja dvase, Dievo Tėvo garbei. Amen. Melskimės. Tegul džiaugiasi Dieve tavieji žmonės, atgavę tavo vaikų garbę ir sielos jaunatvę. Ir su dėkinga viltimi tegul laukia prisikelimo dienos.
Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš apaštalų darbų. Sėkminę dieną stojo Petras su 11 ir pakėlęs balsą prabilo. Jūs, judiečiai, bei visi Jeruzalės gyventojai, tai būna jums žinoma, gerai įsidėmėkite mano žodžius. Jėzų Nazarietį, Dievo jums patvirtinta galingais darbais ir stebuklingais ženklais, kuriuos per jį nuveikė Dievas jūsų tarpe, kaip patys žinote, taigi tą vyrą, Dievo valios sprendimu bei numatymu išduotą, jūs nedorėlių rankomis nužudėte, prikaldami prie kryžiaus. Dievas jį prikėlė, išvaduodamas iš mirties siaubo, nes buvo neįmanoma, kad mirtis jam viešpatautų. Juk Dovydas apie jį sako, aš visuomet žvelgiu į viešpatį, jis stovi mano dešinėje, kad aš nesusviruočiau. Todėl pralinksmėjo mano širdis, džiugavo mano lūpos ir mano kūnas ir sėsis su viltimi, jog tu nepaliksi mano sielos mirusiųjų buveinėje ir neduosi savo šventajam supūti. Gyvenimo kelius tu man atvėrei ir pripildysi mane džiaugsmo savo akivaizdoje. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Šventoje apaštalo Petro pirmojo laiško. Mylimieji, jei kaip tėvo šaukėtės to, kuris nešališkai teisė pagal kiekvieno darbą, su baime elkitės savo viešnagės metu. Juk jūs žinote,
kad esate atpirkti iš niekingos nuo protėvių paveldėtos elgsenos, ne nykstančiais turtais, sidabru ar auksu, bet brangiuoju Kristaus krauju, to avinėlio, be kliaudas ir dėmės, o jis buvo numatytas dar prieš pasaulio sutvėrimą ir apreišęs laikų pabaigoje jums per jį įtikėjusiems Dievą, kuris jį prikėlė iš numirusių ir suteikė jam garbę. Todėl ir jūsų tikėjimas bei viltis kyla į Dievą. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Trečiąją dieną po Jėzaus mirties du jo mokiniai keliavo į kaimą už 60 stadijų nuo Jeruzalės, vadinamą Emausu. Jie kalbėjosi apie visus tuos įvykius. Jiems tai besikalbant ir besiginčijant, prisertino pats Jėzus ir ėjo kartu. Jų akis buvo lyg migla aptrauktos ir jie jo nepažino. O Jėzus paklausė, apie ką kalbate ir ginčiatės eidami keliu. Jie nuliūdę sustojo. Vienas iš jų, vardu Kleopas, atsakė Jėzui, nejaugi tu būsi vienintelis žmogus buvęs Jeruzalėje, kuris nežino, kas joje šiomis dienomis atsitiko. Jėzus ramiai paklausė, o kasgi? Jie tarė jam, su Jėzumi iš Nazareto, kuris buvo pranašas, galingas darbais ir žodžiais Dievo ir visos tautos akise. Aukštieji kunigai ir mūsų vadovai pareikalavo jam mirties bausmės ir atidavė jį nukryžiuoti. O mes tikėjomės, kad jis atpirksęs Izraelį. Dabar po viso to jau trečia diena, kaip tai atsitiko. Be to, kai kurios mūsiškės moterys mums uždavė naujų rūpesčių. Anksti rytą jos buvo nuėjusios pažiūrėti kapo ir nerado jo kūno. Jos sugrįžo ir papasakojo regėjusios apsireiškusius angelus, kurie sakė Jėzų esant gyvą. Kai kurie iš mūsiškių buvo nuėję pas kapą ir rado viską, kaip moteris sakė, bet jo paties nematė. Jėzus jiems tarė, o jūs neišmanėliai, kokios nerangios jūsų širdys tikėti tuo, ką yra paskelbę pranašai. Argi Mesijas neturėjo viso to iškentėti ir įžengti į savo garbę ir pradėjęs nuo Mozės, primindamas visus pranašus, jis aiškino jiems, kas visuose raštuose apie jį pasakyta. Jie prisertino prie kaimo, į kurį mokiniai keliavo, o Jėzus dėjosi einas toliau. Bet jie privertė jį pasilikti, prašydami, pasilik su mumis. Jau vakaras arti, diena jau besibaigianti. Tuomet jis užsuko pas juos. Vakarieniaudamas su jais prie stalo, paėmė duonos, sukalbėjo laiminimo maldą, laužė ir davė jiems valgyti. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų,
bet jis pranyko jiems iš akių. O jie kalbėjo, argi mūsų širdis nebuvo užsidegusios, kai jis kelyje mums kalbėjo ir atvėrė raštų prasme. Jie tuoj pat pakilo nuo stalo ir sugrįžo į Jeruzalę, ten jie rado 11 su savo draugais, kurie sakė, tai tiesa, Viešpas prisikėlė ir pasirodė Simonui. O jie papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jis laužė duoną. Girdėjome Viešpatie žodį. Reiktų mum prisiminti, kad gyvenam Velykų laikotarpyje ir pati svarbiausia žinia, kurią krikščionys turi patirti ir turi išgyventi, yra Viešpaties prisikėlimo žinia. Tai neužgožia to krikščioniško džiaugsmo jokie kiti dalykai. Šį sekmadienį Evangelija vėl mus nukelia į prisikėlimo dieną, kuomet du mokiniai keliavo į Emausą, į kaimą už Jeruzalės ir tame kelyje sutiko prie jų prisiartinusi Viešpatį. Jėzus nepasiliko su mumis, kad kasdienybę paverstų švente. Jis pasiliko su mumis skausmo ženkle, kaip tas, kurį draugas išdavė, kuris mirties bijojo iki kruvino prakaito, kuris buvo nuplaktas, nuteistas mirti, po kryžiumi kelisyk suklupęs, bet nepalaužtas, galiausiai garbingai prisikėlęs ir mirti nugalėjęs. Mes pakliuvę į tokią situaciją ir padėtį, kuomet negalime išgyventi ir švęsti sakramentų, dalyvauti mišiose, kaip taip ir turi būti tikinčiam žmogui, patirti sekmadienio džiaugsmą, kurį patirdavome. Ieškome ir ieškokime, kur Viešpas mūsų gyvenime prisertina. Štai mokiniai nusivylę, mokytojo nėra, mokytoja nukryžiavo, mokytojas mirė, palaidojo, keliauja į Emausą ir prie jų prisertina paslaptingas pakeleivis, tą ilgą laiko atkarpą su jais kalbasi ir tik tai vėliau, jau susėdus prie stalo, jie jį atpažįsta iš to, kaip jis laužė duoną. Bet kad ir tam paslaptingam pakeleiviu jie pasakė labai gražius žodžius, išgyvendami savo neviltį. Pasilik su mumis, jau vakaras arti, diena jau besibaigianti. Mes taip pat savo gyvenimo kelionėse, tai, ką dabar patiriame, sakykime Viešpačiui, pasilik su mumis. Mes išgyvename tam tikrą suirutę, nestabilumą, nežinę dėl ateities. Pasilik su mumis. Turbūt jau tai savo širdyje ne kartą esame Viešpačiui pasakę. Ir ne kartą Viešpas prisertino prie mūsų. Ir patyrėme jo paslaptingą atėjimą, paslaptingą prisilietimą, kaip prie tų mokinių patyrusių neviltį ir išeinančių iš Jeruzalės. Ir štai po to, kaip Viešpas Jėzus jiems pasirodė, jų akis atsivėrė ir staigiai, kaip evangelistas Lukas rašo, jis pranyko jiems iš akių, tie mokiniai tuoj pat pakilo nuo stalo ir sugrįžo į Jeruzalę. Gal buvo pavargę, nuėję jau į Emausą nemažą atkarpą kelio, bet tiesiog
naujų jėgų kupini nulėkė į Jeruzalę, kur rado 11 su savo draugais ir kuriuos jau buvo Viešpats aplankęs prisikėlimo dienos vakarą. Ir patvirtino, tai tiesa, Viešpats prisikėlė ir pasirodė Simonui. Bažnyčia ypatingai Velykų aštuondienį prisiliečia prie to lobio užrašyto evangelistų, kas vyko po prisikėlimo, kaip Viešpats ateina pas apaštalus prisikėlimo dienos vakarą, durim esant užrakintom, kaip vėliau ateina po savaitės, esant jau ir kartu Tomui, kaip prakalbina prie kapo atėjusias moteris, apie paslaptingąją žvejybą, kur apaštalai nusivylę, nes nieko nepagavo, jau grįžę prie savo įprastinio darbo. Pakrantėje mato paslaptingąjį, kuris jiems paruošęs pusryčius, kviečia, eikite šian valgyti. Viešpas, galim sakyti, prisikėlęs, smarkiai pasidarbavo, nes turėjo daug susitikimų ir pasirodymų savo mylimiesiems, kad juos sustiprintų. Turime tikėti ir pasitikėti, kad Viešpas nemažiau dabar darbuojasi, nemažiau prie mūsų prisertina, nori mūsų sustiprinti. Būna gyvenime daug įvairiausių situacijų, kuomet patys nesuvokiame, kas tada įvyko. Kartais kitas žmogus mums pasako tai, kas labai mus paliečia ir mes nesuprantame, kodėl būtent taip mums buvo pasakyta. Gal per tuos žmonės, per tuos paslaptingus, mums nesuvokiamus žodžius prisertina pats Viešpats. Ypatingai gyvendami dabar Velykų laikotarpiu, kad ir taip, bet vis dėlto džiaugdamiesi Kristaus prisikėlimu, juo gyvendami, žvelkime ir ieškokime, kur Viešpas prie mūsų prisertina, kaip jisai mūsų stiprina. Ir nepaliaukime jam kartoti, pasilik su mumis. Išpažinkime tikėjimą. Tikiu vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu vieną Viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo, nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečią dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje.
Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu šventąją dvasę, viešpatį gaivintoje, kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvu ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Maldaukime, brangieji, kad visada atpažintume viešpaties buvimą su mumis, su Emauso mokiniais, kartokime. Viešpatie, pasilik su mumis. Maldaujame už bažnyčią, kad daugiau niekada nestokotų pastiprinimo Dievo žodžiu ir sakramentais. Viešpatie, pasilik su mumis. Maldaujame už vyskupus ir kunigus, kad nenuilstų išblaškytuosius mokinius burti į vieną neišardomą šeimyną. Viešpatie, pasilik su mumis. Šiandien pasaulinė gyvybės diena, švenčiama pandemijos metu, maldaujame viešpatį, kad būtų gerbiama, saugoma ir puoselėjama kiekvieno žmogaus gyvybė. Viešpatie, pasilik su mumis. Maldaujame už Lietuvą, visus kraštus, savo parapiją, kuriuose švelninamas karantinas, kad atsakomybė lydėtų atnaujinimas, kad atsakomybė lydėtų atnaujinamas veiklas. Viešpatie, pasilik su mumis. Maldaujame už gedinčiuosius, liūdinčiuosius ir viltį praradusiuosius, kad atrastų džiaugsmą, kuriam nieko nestinga. Viešpatie, pasilik su mumis. Maldaujame už islamo išpažinėjus, pradėjusius Ramadano mėnesį, kad jį lydėtų nuo širdį atgaila, sutaikanti malda ir šviesi bendrystė. Viešpatie, pasilik su mumis. Maldaujame viešpatį už vaikus, sergančius, priklausomybės kenčiančius, kad viešpas ypatingai prie jų prisertintų. Viešpatie, pasilik su mumis. Maldaukime amžinojo viešpaties artumo Genovaitei, Bronislavai, Česlovui, Juozapui, Kazimierai ir artimiesiems, Bronislavui, Jonui, Stankevičių šeimai. Viešpatie, pasilik su mumis. Kaip Emauso mokiniai ir mes maldaujame, kad pasiliktum su mumis viešpatie ir keliautų mūsų keliais ir guostum pervertomis rankomis ir šonu ir išklausytų mūsų maldas. Tu gyveni ir viešpatauji per amžių amžius. Amen. Jausmas, ką jį, ką jį.
Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mūsų auką. Te priima viešpats iš tavo rankų šią auką, jeigu įteikė jam garbę ir šlovę, o mums ir visi bažnyčiai dvasinę naudą. Priimk viešpatie džiūgaujančios bažnyčios atnašas, davęs šiam didžiam džiaugsmui pradžią, suteik ir jo pilnatvę, amžinąją linksmybę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga kiekvienu metu tave viešpatie garbinti, o ypač šiuo didingu laiku dera teikti tau šlovę, nes mūsų velykų avinėlis Kristus jau yra paukotas. Jis ant kryžiaus paukodamas savo kūną įvykdė, ką ženklino senosios aukos. Gyvybę dėl mūsų išganimo tavo atiduodamas parodė, kad jis ir kunigas, ir aukuras, ir aukos avinėlis. Todėl į velykų švenčių sulaukęs, čia žemėje džiūgauja visas pasaulis. Su juo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios, tau garbės giesmę nepaliauja giedoja. Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina per savo sūnų, mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbėje aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams, tardamas, imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbime viešpatį tavo mirtį, išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant.
minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikelimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai į savo bažnyčios atnašą, į tą avinėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Tai teikia jis mums kaip amžiną dovaną, kalbėtume dalį su tavo išrinktaisiais, su mergelė Marija, šventoje Dievo gimdytoje, su šventoje Juozapu jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas kaip tikime, nuodams teikia pagalbą. Ir šitos saugos, kuri mus sutaikina su tavimi, gailestingasis Dieve visam pasauliai duoti gerovę ir taiką, keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai, sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną, visus vyskupus, kunigus, diakonus, vienuolius, mūsų parapiją, sergančius vaikus, priklausomybės kenčiančius ir visą atpirktą žmonybę. Gerasis Tėve, taigi norėjai, kad ši bendrija čionai susirinktų. Todėl išklausyk jos maldas, visur išsklaidžiusius savo vaikus, apie save gailestingai suvienyk. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seserys, Genovaitė, Bronislava, Česlova, Juozapa, Kazimiera, šeimos mirusius, Bronio, Jona, šeimos mirusius ir visus, kurie tau mirė iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės drauge su jais tavo garbėm žinai gerytis, per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasaulį teiki visokias gyvybės. Per jį, su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvase, visa garbė ir šlovė per amžius. Melskimės kaip viešpas Jėzus Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatį nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jos. Palinkėkime vieni kitiems ramybę. Amen.
Štai Dievo vynėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi esame pakviesti į jo puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitumi mano širdį, bet tik tarp žodį ir mano siela pasveiks. Mokiniai pažino viešpatį Jėzų, kai jis laužė duoną. Aleliuja. Melskimės. Amžinosiomis paslaptimis atgaivinęs, meilingai globok viešpatie savo žmonės ir suteik malonę garbingai prisikelti nebegendančių kūnų. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Skelbimai. Dėl pamaldų ir sielovados tęsintis karantinui. Atsižvelgiantys svarbu tikinčiųjų poreikį dalyvauti šventose mišiose, bei priimti sakramentus ir laikantis bendrų Lietuvos Respublikos vyriausybės nuostatų, skirtų visuomeniniai veiklai karantino laikotarpiai nuspręsta nuo balandžio 27 dienos, taikyti šias normas. Rimtas pavojus savo ar kitų sveikatai yra pakankama priežastis atleidžianti dalyvavimą šventose mišiose sekmadieniais ir įsakytų švenčių dienomis. Ypač raginame tikinčiuosius, priklausančius rizikos grupiai ar turinčius ligos simptomų, nesilankyti bažnyčiose, taip saugant save ir kitus. Šiuo atveju šventasis mišes galima išklausyti, naudojantis šiuolaikinėmis komunikacijomis.
leidžiama aukoti šventasias mišes, dalyvaujant tikintiesiems, tačiau ribotam jų skaičių, įleidžiant į bažnyčią tikintieji su veidą dengiančiamis kaukėmis, išlaikant saugų atstumą tarp pamaldų dalyvių 10 kvadratinių metrų vienam žmogui. Komunija dalyjama tik į rankas. Einantieji komunijos privalo laikytis saugaus atstumo. Iki atskiro nutarimo pirmadieniais ir šeštadieniais leidžiama aukoti šventasias mišes, dalyvaujant tikintiesiems. Rokiškio parapijos bažnyčioje nuo pirmadienio iki šeštadienio šventas mišes aukojamas 9 val. Ir 18 val. Sekmadieniais lieka galioti esamo karantino sąlygos, kviečiant dalyvauti šventųjų mišių tiesioginėje transliacijoje 9 val. Iš Rokiškio parapijos bažnyčioje, bažnyčios Rokiškio parapija LT arba Rokiškio dekanato karitas arba Rokiškio sirenos Facebook'o paskyrose. Bažnyčiose turi būti užtikrintos higienos normos, prie įėjimo padėti dezinfekantai. Aukojamos negėdotinės šventosios mišios be pridėtinių pamaldų. Penktadienį prasideda gegužės mėnesis, gegužinės, taigi kviečiame melstis namuose. O ir taipogi pirmasis mėnesio penktadienis, šeštadienis ir sekmadienis pridėtinės pamaldas atlikite namuose. Ateinantis sekmadienis yra motinos diena, tad ypatingai kviečiam ir laikytis normų bei nuostatų ir saugoti savo ypatingai vyresnio amžiaus žmonės, motinas. Mišios bus aukojamos sekmadienį jūsų aukotojų intencijomis už gyvas ir mirusias motinas. Pandemijos metu ypač raginame tikinčiuosius ir kunigus asmeniškai melstis, kad greičiau būtų pažabotas šis virusas, bei prašyti sveikatos ligonėms ir stiprybės tiems, kurie rūpinasi. Toliau tęskime kasdienį maldos tiltą 20 val. Melsdami Švento Juozapo užtarimu. Ypač šiuo metu malda ne tik pareiga, bet ir mūsų visus svarbus įnašas kovojant su pandemija. Esant reikalui ar norint pasikalbėti su kunigu, prašom kreiptis į kleboniją, pasbūdinti kunigą, arba skambinti esamais telefonais, arba rašyti elektroninį laišką Rokiškio parapija @gmail.com. Taigi toks oficialus pranešimas ir labai tikiuosi, kad laikysimės jo ir kas gali dalyvauti mišiose, kas galime naudokimės moderniomis šio laikinėmis bendravimo komunikacijos priemonėmis. Ir aišku, liūdnas pranešimas mūsų senjorams, kurie įprato kiekvieną dieną prisijungti ir dalyvauti mišiose, kas kiekvieną dieną nebebus transliuojama, bet kviečiam pagal galimybę ateiti dalyvauti mišiose. Sekmadieniais lieka tas pats laikas ir tos pačios, kaip jau paskelbta, bus transliuota per Facebooką ir kitas paskelbtas paskyras. Noriu visiems padėkoti už du dalykus, dabar jau ir į pradžią už trečią. Taigi galime prisidėti prie parapijos, padarant pavedimą su sekmadienio rinkliava įrašu paskirtyje,
arba auka už šventasis mišes ir nurodykit datą arba už ką jos yra. Ir dabar trečią galim pavedimą jau daryti, auka motinos dienos progai šventoms mišioms. Tad ačiū visiems už rūpestį, už prisidėjimą ir palaikymą bažnyčios, kunigų ir mūsų visų. Tad linkime likti ir dar išlaikyti karantino sąlygas, kad iš tikrųjų visi galėtume pasveikę, gražiai sugrįžti ir padėkoti Viešpačiui, kad jis išklauso ir pasilieka su mumis sunkiausiamis valandomis ir išveda į šviesą, į gražąją dieną. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Dievas savo sūnaus prisikėlimu jūs atpirkęs ir padarė savo vaikais, te džiugina gražiausią palaimą. Amen. Atpirkėjas išvadavo jūs iš nuodėmės vergijos. Visų malonių teikėjas te padeda gauti amžinąjį paveldą. Amen. Krikštu prisikėlėte Kristui bažnyčioje, dorų gyvenimų būkite verti susijungti su juo danguje. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Kristaus aukos vaisiai jūs visur telydi.